Taigi sveiki draugai. Ir vėl iš savo varpinės, iš informacinio pogrindžio tiesioginė bei perkeltinė prasme, išlaidelės tiem, kurie turi galvą ir savo galvą naudoja pagal tiesioginę paskirtį. Tai yra galvoj. Taigi, kaip jūs visi jau žinot, artėja jau 9 dienos ten lyko iki rugsėjo 1 dienos, kuomet vaikučiai sėkmingai arba nelabai sėkmingai keliaus į mokyklas. Ir tik dabar Vilniaus miesto savivaldybė šiandien paskelbė, kad pagaliau pagimdė rekomendacijas arba reikalavimus, nežinau kaip čia dabar pavadinti dar kol kas, kaip mokinukai tie mokysis. Ir pagimdė tik dabar todėl, kad tik prieš 2 dienas, tai yra 18 dieną, švietimo ir mokslo ministerija pagimdė savo ruoštų ir savo dokumentą. Tiesa, aš tai tikėjausi, kad tas dokumentas nebus kažkuo tai labai ypatingas, tačiau net ir mane nustebino tai, kad nieko ir nepasikeitė. Nieko nepasikeitė, bet mes prie jo dar prieisim. Ir šioji laidelė iš tikrųjų ne apie skiepas, ne apie procentus, ne apie efektyvumus. Ir daug ką aš papasakosiu dabar, galima pritaikyti bus ir kitose situacijose, jeigu jūs atsidursit, tarkim, po kažkokiu tai spaudimu. Iš tikrųjų, vėlgi, jau jeigu tie efektyvumai vis viengi yra tie, kurie paklaus ir pasakyti visiems reikės. Nu tai vat, aš esu tas žmogus, kuris daug metų savanoriškai ir už pinigus beje skiepėsi nuo sezoninio gripo. Tiesiog man 17 eurų paskutinį kartą berods mokėjau kainą už 42% efektyvumą. Ilgametis gripo, kaip žinia, yra 42, nors būdavo metų, kai būdavo ir 60, ir buvo metų berods 2013, kur buvo 10. Nepataikė tuomet. Tai man vat, tie 42% kaip ir mane tenkina už 17 eurų. Bet manęs visiškai netenkina, net ir nemokamai, jeigu aš nežinau apskritai, net ir nemokamai, ką aš už tai gaunu. Bet vėlgi ne apie tai. Grįžtam prie švietimo ir mokslo ministerijos ir skaitom, kad iki mokyklinis, prieš mokyklinis pradinis ugdymas saugumo sąlygos. Laikomasi socialinės distancijos, klasių grupės, srautų ir taip toliau, ir taip toliau. Ir yra būtinas dalykas, tai yra vyksta, aišku, kontaktiniu būdu, testavimas visose mokyklose, sudaromos sąlygos mokiniam savanoriškai testuotis vienu iš pasirinktų būdų. Ar ne, bet vėl žodis savanoriškai. Jau 3 metai mes tą žodį savanoriškai girdim. Nu ir toliau vėlgi yra pasakojama, kas kiek dienų reikia savanoriškai testuotis. Nu ir vyresniem moksleiviam yra rekomenduojamos vakcinos ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi žodis savanoriškai sėkmingai skamba ir toliau. Nors pagal visą teisinę logiką, jeigu viskas yra saugu, patikima, tai seka turi būti tokia. Seimas pakeičia įstatymus, įteisinus tą privalomą skiepėjimą, vyriausybė nustato bendrą tvarką, savivaldybė kaip steigėjas irgi ten atsižvelgdama irgi sprendimus ministerijos jau priima, surašo tą savo sprendimą. Ir švietimo įstaigos vadovas nustato įsakymų vidinę tvarką. Nu tai vat, tik nepamirškite aišku, kad bet koks žemesnės grandies teisės aktas neturi prieštarauti niekaip aukštesniam. Tokia vat, hierarchija teisinė turi būti išlaikyta. Taigi, iš tikrųjų, vat tokia ir turėtų būti seka. Tai būtų padėtis, kuri lotyniškai, vat, nusakomas intencija, dura lex, sed lex. Įstatymas žiaurus, griežtas, bet įstatymas. Ir toliau kiekvienas asmeniškai galės spręsti, ar jis paklus tam įstatymui, ar nepaklus ir atsidūs už įstatymo ribos, nu, faktiškai taip, ar tiesiog priverstinai paklus ir atsidėkos, pavyzdžiui, per artimiausius rinkimus. Iš tikrųjų, kita medalio pusė šitam, jūs sakysit, kad šia balku sėdi už priverstinį, nežinau, skiepimą ar testavimą gituoj, nes yra kita medalio pusė. Nes imperatyvus nurodymas, ką nors daryti ar ko nors nedaryti, automatiškai kelia ir nurodžiusio
tai yra nurodymą davusio atsakomybės klausimas dėl galimų pasiekmių. Mes, kaip jau matom dabar vakaruose, yra tikra atsiprašymų, kompensacijų banga, yra atsiprašymų vajus, kompensacijų banga už valdžių, įvairių valstybių priimtų sprendimus ten net 60-70 sakykime, metais. Va, nežinau, kas pirmai galvą ateina, tai aišku, Airijos moterim mokamos kompensacijos už tą priverstinę socializaciją, žiauriai iš tikrųjų, iš esmės nacistinio pobūdžio, kuri visai neseniai baigėsi. Va, dabar mokamos yra kompensacijos. Amerikų mokamos kompensacijos nukentėjusiems, nuo, jų nedaug yra tiesa jau lygia, nuo priverstinės sterilizacijos buvo toks dalykas, tarp kitko, valstybės vardu. Ir palaikant, tarp kitko, didžiai daliai visuomenės. Šito irgi nepamirškim. Taigi, kaip ir minėjau, jeigu kažkas nurodo imperatyviai, kad va, taip reikia daryti, va, toks yra įstatymas, toks nutarimas, toks potvarkis, toks įsakymas, jis tuo pačiu ir prisijima atsakomybę už pasekmes. Vėlgi, nesiruošiu aš veltis tuos brūzginus, efektyvų, ten ta vakcina, ar ten testas efektyvus, ar neefektyvus. Galų gale, kol nebus atlikti tyrimai būtent pagal sezoninio gripo vakcinų efektyvumo tyrimo metodika, ji yra atidirbta, aš apie ją kažkada ir pasakojau, kam įdomu galit pasižiūrėti. Va, tai mes galim daryti bet kokias iš esmės prielaidas. Aš vis dėl to grįžtu prie to mechanizmo, kuomet žodis savanoriškai, nu, atrodo visiškai neįtikinamai. Kodėl? Praktika rodo, kad savanoriškumas gali būti užtikrintas, pavyzdžiui, spaudimu. Prieš kurį net daugelis žmonių iš tikrųjų nežino, kaip kovo. Ten, kur iš tikrųjų įstatymo ar kito aiškaus teisės akto nėra, prisideda visokio plauko pirmiausiai aktyvistų siautėjimas. Nu, hunveibinų tokių modernių, komjaunuolių ir taip toliau, ir taip toliau. Mokyklose, kaip taisyklė, veikia visokios tarybos, komitetai, bendruomenės ar dar kankas, kur, nežinau, nuobudulio kamuojamos supermamytės ir superteveliai savo gyvenimo tikslų padaro, nežinau, kišimasi į svetimus visiškai reikalus ir lindimą ten, kur jie neturi jokių apskritai galių ir teisių list. Ir teisiškai visiškai jiems ten būt nebepriklauso. Aišku, galima 101 kartą damstytis, kai ir mėgsta švietimo įstatymų, kur kažkokios tai bendruomenės, va ten kelis kartus paminėtos, minimus, tiesa, ten nieko jos minimus neapibrėžiant, kas tai konkrečiai ir kokios jų ten teisės yra. Ir čia, tiesą sakant, šioje vietoje aš tokiu nesistebiu net ir. Net, nes gerai, jeigu ten ta bendruomenė vadinama, tai yra lojalių supermamyčių klubas, arba dovanokit, kartais norisi tokius klubus pavadinti gyvatinais tikrų tikriausiais. Bet jeigu situacija, tarkim, su administracija vėlgi konfliktinė, o tų įstatymų, to įstatymų kažkas įgaliojimus suteiktų, tai įsivaizduokit, kaip viskas galėtų pasisukti. Todėl bendruomenė kažkur plavinėja tam įstatymę, tačiau jokių absoliučiai galių teisinių, kaip paskui iš dar papasakosiu, kodėl, jie aišku nebeturi. Bet šaršalą kelt aktyvistų būrelis visuomet gali. Dabar kas turi teisę priimti sprendimus. Taigi yra biudžetinių įstaigų įstatymas, pagal kurį nėra nieko kito šiais atvejais kaip vienasmenis vadovas. Ir jam tenka visa sprendimų priėmimo galia ir atsakomybė tiesa už sprendimus. Nu ir dar vėlgi primenu, kad santykiai tarp tėvų arba pilnamečių mokinių ir mokymo įstaigos yra sutartiniai. Ties dalykai, sutartiniai santykiai. Irgi neverta, nereikia pamiršt, sakykime, nevalia pamiršt ir sutartį, kuri vėlgi turi neprieštarauti jokiem galiojančiam teisės aktam. Taigi, viskas lyg būtų gerai, tačiau vat, būtent, vat, kiek aš žiūriu paskutinių
paskutinio pusmečio, nežinau, vat, praktika, tai būtent iš tų vadinamų aktyvistų, visuomeniškų tokių, spaudimas yra pats iš tikrųjų šlikščiausias. Nes iš tikrųjų jie kaip ir nieko negali teisiškai, iš nieko, iš principo neatsakingi, tačiau nervus moka gadinti kuom puikiausiai. Nors ir rašydami, kiekvieną dieną rašydami, o tokias va, paklodės, klėdėsingas. Tai vat sugalvoja, gal paklodės surašo apie kokį balsavimą, kokį nors susigalvoja, kur atseit vat dauguma kolektyvo, tai irgi labai geras žodelis būna naudojamas iš senų jau laikų kolektyvo nuspręs, taip ir bus. Dabar vėl primenu, kad visi mokiniai yra vienodi švietimo paslaugos gavėjai. Ir kitų paslaugos gavėjų elgesys neturi įtakoti jūsų ir mokyklos sutarties vykdymo. Todėl, sakau, jeigu jau norit apsaugoti savo emocinę pusiausvyrą, tai geriausiai apskritai atsiriboti nuo šitos toksiškos aplinkos. Ir vėlgi, jums čia įstatymai pagalba. Aš jau minėjau paklodės. Paklodės, kurios ateina iš privačių asmenų elektroninio pašto į mano, tarkim, ar kitų žmonių privačius elektroninius paštus. Taigi, įstatymas mums čia į pagalbą. Yra tūsai bendrasis duomenų apsaugos reglamentas. Europinio lygio dokumentas. Kuris labai aiškiai numato, kas tie yra asmens duomenys. Tai yra jūsų vardas, pavardė, namų adresas ir kaip pavyzdys nurodomas, pavyzdžiui, suasmenintas elektroninių pašto adresas. Ir tai yra puiku. Jeigu jūs bendraujate, tarkim, su mokykla, mes kalbam mokykla daugiausiai, nors vėlgi tai yra tinkama ir kitiem atvejams. Su mokykla, tai jūs ir su ją tik norite bendrauti, tai gavę iš trečių asmenų laišką pareikalaukite. Mažų mažiausiai, nebenaudoti savo, jūsų asmens duomenų arba jūsų vaikų. Tai yra daugiau nesiųsti nieko ir niekada nesinaudoti asmens duomenimis. Jūs neprivalot net sakyti savo pavardės tretiem asmenim, jeigu taip reikia. Tuo pačiu, tarp kitko, žinau, kad pedagogai žiūri geri, protingi, kurie dabar daugiausiai vėlgi kenčia nuo šitos visos situacijos. Aš noriu kreiptis, būtent tai pedagogas, nedalinkite, kaip dažnai atsitinka, svetimų duomenų. Kitų tevelių elektroninių paštų, vardų, pavardžių ir taip toliau, nes gali atsirasti koks nors gudrūtis, kuris pakankamai gerai išmano teisę ir pakankamai didelis skandalistas ir paskui jūs liksite kalti. Dar vienas dalykas, jei situacija visiškai kaista, kas gali atsitikti, ir kažkokia taryba, komitetas, bendruomenė kažkokia, tai ima kalbėti visų paslaugos gavėjų vardu. Prisiminkite, kad neturite jokių sutartinių santykių su jais ir jeigu kaip padėtis darosi jau labai jau aštri, tiesiog raštu galit pranešti, nors ir taip pačiai įstaigai, mokyklai, kad nesate suteikę įgaliojimo tretiem asmenim atstovauti sutartiniuose santykiuose. Aiškiai nurodyt. Tarp jūsų kaip paslaugos gavėjo ir mokyklos kaip paslaugos tiekėjo. Beje, iš tikrųjų šitokia praktika, vėlgi jau dabar mes biškį atitrūkim, tai yra truputį, biškį sakyti negalima, man jau kiek kartų pataisė, atitrūkime nuo reikalų švietimo ir aš tokia taktika naudinga, kad ji naudinga, pamačiau dar esant kitiem ginčiam, tai yra dar savo senais profsąjunginiais, aplink profsąjunginiais laikais, kuomet vienoj stambioj įmonėj, kuri lėkia sparčių greičių prie bankroto, buvo. Ir tai yra dažnai vėlgi praktika, formuojama grupės atstovaujanti kitus. Tokia yra administracija, surinko lojalius darbuotojus, vaizdavo derybas. Ir dalis žmonių iš tikrųjų, tokio palaikymo tą burelį, egzistavimą suprasdavo, kad tai yra administracijos palaikymo burelis, tačiau kažkaip laukdavo, kuo viskas pasibaigs ir plaukė pasroviui. Ir nuplaukė iki, įmonė nukeliavo į bankrotą.
Ir gavo jie daug mažiau negu tie, kurios vis dėlto pavyko įtikinti jau tuo met, kad jie iš karto pareikštų, kad jie tiesiogiai derasi su savo darbdaviu, jiem nereikia jokių kolektyvų atstovų, nes tam bandė net ir profsąjungą įregistruoti tokią geltoną administracijos. Ir tie žmonės išėjo dar iki visų bankruotų procedūrų, administracija tiesiog išmokėjo viską, kas priklausė. Ir net šiek tiek daugiau. Aišku, šitas kelias visuomet yra sudėtingas, tačiau žinokit, kad jeigu jūsų pusė yra tiesa ir jūsų pusė yra teisė, tai jūs galit pasiekti labai ir labai daug. Juolab, kad yra dažni atvejai, kuomet, aišku, jūs galite, nežinau, skandalistų išvadinti, dar kaip nors, jau šitą nekreipkit jūs dėmesį, visiškai nekreipkit. Tačiau jeigu pamato, kad jūs esate teisiškai raštingi ir pasiruošę ginti savo teisėtus interesus, dažniausiai jūs palieka ir ramybėje. Tiesa, vėlgi aš noriu taip visų paprašyti, nereikia kurstyti konfliktų dirbtinai, nes jeigu puikiai ko gero žinot, kad sukelt konfliktą yra paprasta, išsivyniot iš konfliktinės situacijos yra sunku ir dažnai konfliktai nueina iki tiek, kad jau abi šalis net nežino, nuo ko viskas prasidėtų, tai karas dėl karo. Todėl tiesiog laikykit galvoje algoritmą elgesio, ką daryt, jeigu jums ima stotis ant gerklės ir jį drąsiai panaudokit. Kaip jūs matot, aš nenagrinėjau net klausimą, ar turi būti prievolę testuoti, skiepytis, įtvirtinti ar neįtvirtinti. Tiesiog, jeigu tokia situacija atsitiktų, tai jau būtų visiškai atskira kalba. Ir kaip matot, vėlgi nesiveliu į diskusijas apie jokius ten procentus, efektyvumus ir visą kitą. Nes kol kas, bent jau man asmeniškai, tiesiog net nepakanko objektyvios informacijos daryti kokias nors išvadas šiuo klausimu. Taigi, tikiuos, kad kam nors aš šiandien padariau gerą darbą, buvau naudingas. Taigi, žiūrėkite, dalinkitės, turit klausimų, rašykite ir iki kito karto. Iki!